trenerį, jūsų mintys. Na, rungtynės tokios, kokių ir laukiame, tikrai įtemptos ir kovingos. Ir gausi ir banguotas, ko tikrai jau šito momentu turėtų nebebūti. Bet nu, vis dar noriu nurašyti ant jaunumo ir gyniai šiandien tikrai turėjo daugiau kontroliuoti komandą. Džiaugiuosi už kovą, kai kuriuose situacijos tikrai nesisekė, kai kuriuose darėm daug klaidų, bet ta kova šiandien, ką mes parodėm, aš kaip treneris noriu tik pasidžiaugti žaidėjais, kad jie klauso, jie stengiasi, vis tiek, kad jas dar vienas žaidėjas įnešė tokio nesusipratimo, tos klaidos tikrai jos mėnesių uždėjo, jos turėtų nebelikti. Tai kaip tas Donato Sabeckio žaidimas be tų klaidų galbūt? Kiek treniruotėse, kaip galbūt atrodo bendra situacija? Stengiame žaisti su jo stipriom savybėm. Tai, kad jis turi kūną, jis gali gintis pirmoje vietoje, polime jis gali gerai veržtis, turi metikai atsirasti tinkamo vietoje, tinkamo laiku. Tai šitoje vietoje, aišku, jam reikia laiko, bet tikrai lengviau man ir treneriui kontroliuoti komandą kaip žmogus, kuris jau žaidė šiek tiek. Ir aukštesniam lygį, ir matęs, ir pačio aukščiausio krepšinio. Tai šitoje vietoje, manau, kad tikrai jisai mums padės. Gaila šiandien trūko vieno žaidėjo. Galbūt nebūtume tai bangavę, bet turėjom ir šiaip susitvarkyti. Per daug klaidų. Antrajame kelinėje Juventus pakeitė gynybos sistemą ir treneris minėjo, kad tas leido, sakykime, perlaužti tas rungtynes, kiek tai išmušė jūsų komandą šiandien iš vėžių? Be abejo, jie daug gynybos sistemų keitėsi, bet vis tiek yra žmogus, žinom, persvaras savo, turim šitas persvaras išnaudoti. Šitoje vietoje, ką ir norėjom, galbūt gavom naudos iš to, bet galų gale galbūt ir pralašėm. Kai reikėjo svarbiausių metų turėti taškus, o klaidos leido jam pakilti. Ir dar vienas dalykas, varžovai po jūsų krepšių nuėmė 15 kamuolių, kuo tą paaiškinti? Čia šitoje vietoje taip, manau, kad reikės su žaidėjais pakalbėti, net 3 kamuoliai po baudų, kai tu žinai, kad žinai savo tiesioginį žmogų, kurį reikia tvertis. Tai šitoje vietoje tikrai kietumo reikia, be abejo, ta komanda Utena yra agresyvi, nagla, jinai lipa per galvas, bet nu, turim būti vyrais, turim atstovėti. Geros rungtynės, smagu žvyrus, tikrai aš jiems dėkingas, kad turi žmonės charakterius, dėl to jie čia ir buvo sukviesti, svarbiausia yra charakteris sporte, gali būti labai talentingas, bet jeigu neturi charakterio, tai tiek iš tavęs ten ir tėra. Dėl ko? Dėl to, kad prieš rungtynės akcentavau, man buvo tiesiog įdomu, kaip Hebra susitvarkys su tavo psichologinė našta. Nes, aišku, jau jie buvo išbandyti, jau buvo rungtynių, kur mums buvo svarbios, būtinai reikėjo laimėti. Tiesioginiai priešininkai, tiesioginiai oponentai, turnyriniai lenteliai. Tai atlaikė jie, aš kažkaip ir net nebejoju, kad jie sugriuš, išsigves psichologiškai. Tiesiog buvau paklausęs jiem, tai vat, taip va, paprastos rungtynės, arba šiaip, jeigu tu vat, bėgai aikšteliai paprastai, ir jeigu tau prie galvos, kaip sako, šautuvą ar pistoletą į galvą įremtų, kaip tu bėgtum? Tai vat, jie šiandien bėgo taip, kaip buvo įremti, nežinau, kokio ten kalibro, bet tikrai nemažo kalibro ginklas buvo įremtas, tai jie dirbo iš tikrųjų. Tai smagu už juos, nes išvykai nugalėti, manau, Prienus, tai nėra blogai, čia tikrai visi mūsų tiesioginiai oponentai čia kryto. Tai smagu žiuos, tikrai, vyrai gerai kovėsi, atsidavinėjo, gal vienam geriau sekėsi, kitam blogiau, vieniem geresnės rungtynės, kitiem prastesnės, bet čia jau nebesmė. Vis dėlto mums svarbiausia buvo pergalė, visi tą suprato ir nuoširdžiai dėl jos visi kovojo. Tai prieš rungtynės išskyrėt, kad svarbi energija, kovingumas, taip. Tai turbūt visų rungtynių, galbūt išskyrus ten tą pirmą kėlinį, turbūt visų rungtynių tai tenkina, įsivaizduoju. Jo, iš tikro tenkina. Aišku, mes tam pakeitėm gynybinę sistemą ir kažkaip tai ten jiems sunkiai sekėsi tvarkytis, tai tas irgi labai padėjo, iš tikro strateginiai pakeitimai, tai dėl to irgi smagu, kaip mes sureagavom tą situaciją, nes pradžioje tikrai mums buvo rungtynės, nepradėjom gerai, taip galima sakyti,
Bet paskui susitvarkėm tą gynybą, sakykime, puolimą atradom laisvesnių situacijų, ten, kur galbūt mes norėjom mušti, pavyko. Keletas situacijų, buvom neblogai pasiruošę, manau, šitom rungtynėm ir iš tikro smagu, kad, sakau, koncentracija, susikaupimas, išpildymas, nes, na, aišku, buvo keletą ten momentų, nu, kaip visą žygis nutrūko nuo pavadžio tas Eržilas. Prunkš pradėjo ir reikia jam nutrūkti vis tiek. Bėgo su to kamuliu, šoko į orą, nieko priekyje nėra. Atidavė Dariui Tarvidui, tas irgi dar sugalvojo, dar vienas Eržilas, dar prunkš pradėjo, irgi šoko į orą ir praradom kamulį. Tai, bet iš tikro, nu, yra apie ką dar man čia dirbti, dėvė, čia nėra ką net čia kalbėti. Darbo turim daug ir šiandien tikrai neblogai visi jėjo, padėjo, galima sakyti, gal ten sakau, gal Ignui kokios prastesnės rungtynės tikrai jam jautėsi, kad nu, ne. Dar ten kiti galbūt ne pačios, bet smagu įveikti Prienus išvykoj, nors ir ne Virginijų Šešku, bet vis tiek Prienus. Varžovų lyderis Arnas Velička kelis taškus tik tai sukrapštė, kiek tą akcentavot galbūt gynybą prieš jį ir jo svarbą Prienų komandą? Ne, tai mes akcentavom, mes žinom jo stipresias pusės, ką jis daro, kaip jis žaidžia. Ir aš manau, mums pavyko, nu, ten gal keletą momentų Sabecka, sakykime, nežinau, kaip čia Sabeckis, ką jis čia sužaidė, nematau, Donatas Sabeckis, nu jo, 7-10, nebuvo jo geriausios rungtynės, bet ten keli kartai buvo visiškai kvailis, su baudavimai jo ir leidimas jo prasiveržimo, tai tikrai nepatiko ir turim dar kur dirbti, čia individualus tas skautingas, aišku, mes jo nežinojom, sakykime, prieš rungtynės. Nu, kad ir užsienietis, kad lietuviai daugiau mažiau žino, bet žinot, kai nežaidė žmogus šiutiniam pusantrų, du metus jau Lietuvoje, tai kažkuris iškrenta iš konteksto ir dabar atvažiavo, kaip jis bus čia, ką jis mes tos tritaškius, darys to savo mega prasiveržimus, tai va truputį paleidom iš tikro, jis neturėjo dar mums tiek padaryti, nes tuo momentu jisai ten darė mums tokių bedelių, kai jie grįžo į rungtynę, sakykime, kur mes pametėm kontrolę rungtynių. Ir pabaigai kova dėl atšokusių kamuolių, puolime nuimėt berods 15 kamuolių. Ar tai yra tiesiog jūsų pranašumas po krepšiais, ar čia šiandien ta kova ir energija? Na, iš tikro mes ten naudojam tokį metodą iš tikro tam dalykui, bet čia daugiau aišku, tu čia, kaip aš sakau, kad čia gali strateguoti, kalbėti treneris kiek nori. Čia gali puikiausia atrodo strategija tokia kaip futbolė, kad baigtųsi nulis. Nulį taškų įmestų priešininkai. Bet esmė, ar Hebrytė atiduos energiją ir širdį, kaip sako, šiandieną, ar kažkur truputėlį pabandys pasivaikščioti. Tai kaip mes, sakykime, pasivaikščiojom Panevėžyje, kur leidom savo, nu, gal kaip nors čia, nu, gal nelaimėsim, o gal netyčia laimėsim, jeigu paeis metimas. Nu, taip tu negali atsidavęs. Niekada tu nebūsi rungtynėse ir net nebūsi šalia. Tai vat, šiandieną be abejo. Tas dalykas davė dėl atkovotų kamuolių, bet mes, nu, mes dirbam iš tikro toj vietoj, žinom, kad reikia tą daryti, žinom, kaip tą daryti, stengiasi, gal neturim tokio pranašumo, sakykime, ir ketvirtoj pozicijų tokiam Vytautui Šulskui, ten jis tikrai mažesnis, bet jisai puikiai žino, kaip tą paimti kamuolį kitokiu būdu, tai jis tą gerai šiandien irgi darė. Smagu už vyriukus.